Labas vakaras, TTT kazino Lietuvos krepšinio lygoje susitinka praėjusio sezono finalininkai. Tai yra savaitės rungtynės. Klaipėdos Neptūnas namuose Švyturio arenoje priima Kauno Žalgirį. Taškus Krisas Loftonas. Pavojinga Klaipėdos Neptūno snaiperį prižiūri Renaldas Seibutis, vienas geriausiai besiginančių perimetro žaidėjų Žalgirio. Japtokas Jankūnui. Priekinės linijos žaidėjų kombinacija. Irgi jau šį sezoną paragavo jaunasis žalgirietis, net tiek ir daug. O Lietuvos krepšinio lygoje Aizėja Hartenšteinas. Nors Žalgirio komandoje jam įsitvirtinti ir užsitarnauti daugiau minučių sekasi sunkiai. Augusto Lima laukia didesnio pavojaus ne iš Danielio Jūlino, iš kito amerikiečio Kriso Loftono. Ir tai nieko stebėtino, nes Loftonas sužaidė labai geras rungtynes prieš Kauno Žalgirį Žalgirio arenoje. Na, o čia komandos draugai sveikina Broką Motumą. Puikus Leo Westermano perdėjimas. Motumo galingas dėjimas iš viršaus, piktas žvilgsnis į Danielį Jūlingą. Jas klaidos riba balansuoja Žalgirio gynėjas. Vis dėl to klaidos pavyko išvengti ir klaida. Perdavimas tiesiog gerai Grantui į rankas. O čia tai nulanko tokio kamuolys. Pradėjo kėlinį Kauno Žalgiris. Klaipėdos Neptūno komandoje vietoje Arno Butkevičiaus žaidžia Martynas Mažeika. Seibutis. Loftonas. Grantas. Kačinas laisvas ir šiandien Mindaugo Kačino. Ir dėl to Neptūnas staigiai perėmęs kamuolį, gauna naujas sekundės atakai, o tada pasibaigė. Westermanas Limai. Galingas dėjimas. Džerajus Grantas Butkevičiui. Butkevičius skirto po krepšiu. Grantą Augusto Limą stabdo be pražangos. Mindaugas Girdžiūnas. Arvidas Šikšnius. Taip. Savas namų, arenos lankas kamuolį įspjovė, o čia Augusto Lima, dėjimas iš viršaus ir koks kosminis, fantastinis Leo Westermano perdavimas. Čia galime įsitikinti tuo. Denis Jūvinas, Šarakauskas tato užtvaro komandos draugui, tik popas pavyko. Šarakauskas iš trijų taškų zonos, turėjo puikų šansą. O Leo Westermanas pataiko kairę ranką. Westermanas, Ulanovas, užtikrinta iš trijų taškų zonos, nedvėjodamas Edgaras Ulanovas pergalė Klaipėdoje. Taigi ir Lietkabelis, ir Lietuvos Rytas, ir Žalgiris nugalėjo Klaipėdos Neptūną ketvirtajame reguliariojo sezono rate.